Gitara nėra labai melodingas instrumentas, už tai gitaristam didžiausias komplimentas, kada jis sako, jo gitara dainuoja. Virtuoziškai groti tai yra tik tai techninis dalykas, kiek tu skirsi laiko ir visi gali išmokti, bet groti melodingai, jungti garsus, reikšti juos savo emocijas, tikrai jau reikia pasistengti ir padirbėti ir palavinti klausą. Už tai grodami šią melodiją, kadangi tai yra dainos melodija, klausykite, kad garsai susijungtų vienas su kitu, nebūtų tokie. O jungtųsi kaip dainuoju. Tai jūs galėsite atlikti tik tai įtempę klausą ir negrot daugiau, kol nesujungsi garsų. Jeigu jaučiate, kad gaunasi, toliau negrokite. Sujungite šios du garsus. Šituos pirštus, pirmą, antrą, bet antrą, trečią. Vėlgi bosą laikau. Dabar C akordas ir vienetuką, reiškia paguldau pirmą pirštą. Ne, M akordas. Kaip C, tai kas lieka pirmos stygos, reiškia yra kaip do, gaunas, reiškia kaip D, tik tai jamų pirmų pirštukų. Toliau F akordas, čia pas man irgi kaip D, ne, tik pridėjau sol, do, na, tam pirmos stygos, ne, nes akordas, žiūrėkit, D, D, mi, fa, sol, už tai naudau mė, fa ir vėl sol, dabar aš galiu, pavyzdžiui, panaudoti šitą pasiekiau, ne, iš trečios pozicijos sol, kadangi pirmas trys natos man šitų nereikia ir pirštų padedu septintuką pasiekiau, galit patamdyti per truputį pirštus ir C, E, septynė, reiškia E, dalis.
dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.